Labai diena, gerbimieji Delfi TV stebėtojai. Tęsime transliaciją iš TTT kazino Lietuvos pūlas čempionato, kuris vyksta Prienuose jau trečią dieną. Ir aš Tomas Brikmanis, Lietuvos pūlo federacijos prezidentas, pakomentuosiu jums šį susitikimą tarp Pijaus Labučio ir Justo Balčiūno. Taigi, Pijus Labutis jau iškovojęs vieną titulą šiuose varžybose. Vakar jisai labai permainingai kovojo. Finale nugalėjo jaunąjį Kęstutį Žadeikį iš Klaipėdos. Kęstutis pirmavo finale labai solidžiai, beveik 40 taškų, tačiau to nepakako, kad iškovoti auksą. Pijus padarė labai gražų comeback. Ir pasipuošė pirmojo aukso medaliu šiuose varžybose. Iš viso Lietuvos pūlo čempionate bus išdalinti 4 komplektai medalių, tiksliau netgi 12, nes žaidžiama ne vien tik vyrų grupėje, bet žaidžiama ir moterų ir veteranų grupėje, tai kad kiekvieną dieną mes įteikėme 3 aukso medalius ir 3 gražias taurės rankų darbo stiklinės, kurios buvo specialiai sukurtos kauniečio meistro. Labai gražios prizai, sportininkai liko labai patenkinti. O šiandien, kaip matome, tęsiasi pūlas 10 disciplina. Nuo 6 valandų prasidės pūlas 8 disciplinos pusfinaliai, pusė 8 vakaro prasidės finalai. O po finalo dar sportininkai turės sužaisti ir 9-ukės. Tam tikrą mačių skaičių. Viskas tik tai dėl to, kad varžybos yra labai ilgos. Turime sutilpti į 4 dienas, tačiau susitikimų yra be galo daug ir tenka pradėti nuo 9 ryto ir baigti 11 vakaro. Bet matome, kad sportininkai kuriuos jaučiasi gerai, nors 3 dieną turėtų jaustis tam tikras nuovargis. Tačiau žaidimo kokybė matosi vis dar labai aukšta. Galbūt todėl, kad sportininkai jau galutinai adaptavosi prie inventorius, kuris buvo būtent pastatytas tik šitom varžybom. Naujas audinys šiek tiek neįprastas sportininkam, rutuliai elgiasi šiek tiek kitaip. Na ir savaime suprantama, tokių įgūdžių sportininkai neturi, todėl kai kuriems iš jų visiškai nesiseka valdyti situacijom, bet vėliau praėjus tam tikram laikui jau stalo greitis yra geriau suvokiamas ir jie prisitaiko ir pradeda demonstruoti savo kokybišką žaidimą. Puikus smūgį demonstruoja Pijus Labutis su šokdinimo lazda. Tačiau jam taip pat nepasiseka ir jisai nemato sekančio rutulio, kuris stovi visiškai prieš mus žalios spalvos šeštas rutulys. Pūlas 10 disciplina reikalauja sportininkų sumušti visus rutulius nuo mažiausio skaičiaus iki didžiausio. Savaime suprantama, 10 rutulys yra tas, kuris nulėmė, kuris sportininkas laimė. Taip pat žaidime taisyklės reikalauja užsakyti kamuolius. Taigi Pijus pademonstruoja gynybinį veiksmą, daro specialią klaidą, tačiau
sulipdo 90 rutulius. Tokiu būdu tikėdamasis, kad netgi ir iš rankos pasistatęs rutulį jūs tas neįveiks šitos 5 rutulių problemos arba situacijos. Justas Balčiūnas iš karto žiūri, kaip geriau jam susikurti situaciją sekančiam rutuliui. Be abejo, būtų labai patogu pasistatyti tiesiai, tačiau kampas šiuo atveju jam padės nuvaryti balto rutulį į reikimą zoną. Na ir galbūt per daug dėmesio skirias poziciniam išsivedimui, jūs tas pamiršo, kad pirmiausia tai reikia kamuolį įmušti, o tik po to jau turėti išsivedimą. Tačiau Pijus Labutis šiuo metu vėlgi nemato reikiamą mušti rutulio ir šį kartą tai ne dėl jo kalties, o varžovui tiesiog nusišypsojo sėkmė. Šiame žaidime taip pat yra 3 rutulių taisyklė ir Pijus rizikuoja užsidirbti antrą klaidą. Tačiau sėkmingai susitvarko situaciją. Ir palieka Justui gan sudėtingą smūgį. Justas atlieka gynybinį veiksmą, kuris nėra visiškai sėkmingas, dėl to, kad Pijus mato, pilnai mato šešto rutulį. Nebus lengvas smūgis, tačiau rutulys tikrai gali būti įmuštas. Tik tai dabar nelabai aišku, ar yra prasmė tai daryti. Galbūt geriau yra apsiginti ir laukti dėkingesnės progos. Ką Pijus ir daro. Bando paslėpti baltą rutulį už juodo nugaros. Šiek tiek nepavyksta. Kaip jau minėjau, šiandien čempionate prasidėjo ir pirmieji pulos 9 susitikimai. Šioje grupėje dalyvių skaičius yra išplėstas. Jeigu pirmose trijose disciplinose varžybų organizatoriai priėmė tik 48 sportininkus, tai pulos 9 lentelės buvo padidintos ir netgi 64 sportininkai dalyvauja, tarp jų ir 4 sportininkai ratukose. Yra tam tikra naujiena, iki šiol Kulo federacija šios grupės sportininkų į varžybas neturėjo progos priimti, tačiau po truputį atsiranda bendradarbiavimas, juolab, kad Europos čempionate žmonės ratukose žaidžia gan stabiliai ir iš tikrųjų demonstruoja gan aukštą lygį. Na, o Lietuvoje čia yra pirmieji žingsniai, pirmieji bandymai prijungti žmonės su negale į šitą sportą. Na ir matysim, kasgi tarp jų bus stipriausias. Iš tikrųjų nepažįstu šitų žmonių, negaliu nieko prognozuoti. Pačiam bus labai įdomu stebėti jų finalinį sutikimą, kuris įvyks rytoj. Na, pasitaikius progai, pabandysiu pabendrauti su jais ir galbūt net pakalbinti priešas kamerą. Taigi, matome, kad situacija ant stalo visiškai paprasta. Liko 2 kamuoliai, labai geras kampas. Su tam tikra jėga apie jūs puikiai susitvarko situaciją ir visiškai paprastas 10. Pirmas taškas Pijaus. Nes sportininkų lygis yra tikrai skirtingas. Pijus yra vienas iš varžybų favoritų. Nors šiemet nepavyko jam laimėti reitingo Lietuvos, liko antras. Tačiau vis tiek yra labai pajėgus jaunuolis. Jam yra 19 metų. Studijuoja Vilniuje ekonomiką. Žaidžia pulo nuo 13 metų, pradėjo
dėka tėčio, žinoma, fotografo Dainiaus Labučio. Ir po truputį dalyvaudavas varžybose, pradėjo kelti savo formą. 14 metų išvažiavo pirmą Europos čempionatą, tai buvo pirmieji žingsniai, dar gan sunkus tokie nervuoti. Tačiau 16 metų Pijus jau parodė pirmosius gerus rezultatus, Bosnijoje Sarajeve bandė kovoti pirmą kartą dėl medalių. Tada jisai ketvirtfinalį buvo priverstas pripažinti gan patyrusio ruso Maksimo Dudaneco pranašumą. Nors jau tada buvo panašu, kad galim laimėti medalius. Na, o lygiai po metų jūs žaidė finale pūlos 8 disciplinai. Irgi labai permainingai pirmavo. Vienu momentu jau atrodė, kad tikrai laimės, tačiau seto pabaiga buvo priklausė sportininkui iš Vokietijos, Rafaeliui Valu, ir Pijus laimėjo sidabrą. Bet kokiu atveju tai buvo pirmas labai didelis pasiekimas Lietuvos pūlui. Dėka sidabro medalio Pijus gavo teisę atstovauti Europą kaip kontinentinę dalį pasaulio čempionate. Ir labai sėkmingai nuvažiavęs į Šanchajų, debiutavęs iš karto pasaulio čempionate, jis laimėjo bronzą. Tai buvo fantastiški metai iš tikrųjų Pijui. Na, o dabar matome, kad kartais tas automatiškas žaidimas nelabai pasiseka ir Pijus norėjo viską padaryti greitai, negalvodamas, nesitaikydamas ir padaro klaidą. Žinoma, Justas turi gan didelę dilemą. Ar bandyti pulti nuo borto, ar bandyti atsižaisti, galbūt net bandyti įmušti kamuolį, tačiau pataikyti iš tokio atstumo yra labai sunku. Justas renkasi atsižaidimą, bando įskirstyti rutulius ant dviejų skirtingų bortų. Tačiau visada yra rizika, kad žaidėjas įmuš vadinamą dupletą arba smūgį nuo borto ir manau, kad Pijus turėjo nesunkiai pasinaudoti. Bet vėlgi biškai skuba Pijus šiuo atveju, nenori susikaupti. Antrą kartą leidžia Justui prieiti prie stalo, o dabar jau Justas gali įmušti kamuolį, nors sprendžiant iš jo kūno kalbos, nes jaučia užtikrintai, galbūt bijo, kad įmušus 10 gali kristi ir baltas rutulys. Bent jau toks natūralus kampas jau būtų. Na ir matome, kad mušė lengvai, mušė su sukiniu ir be abejo per storai pataikė. Taigi 2-0 Pijaus Labučio. Ir išeinam reklamos pertraukėlę. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Viskas, kas atgaivina kūną ir sielą. Dviems ir visai šeimai. Unikalus gydomasis poilsis miško apsuptyje. Proexpo Residence Birštonas. Taigi grįžtame į susitikimą. Sportingai jau pradėjo trečią partiją ir matome, kad Pijus prie stalo. Ir jisai atlieka push-out smūgį. Taigi Justas turi dabar du pasirinkimus, arba priimti situaciją, arba leisti Pijui žaisti pačiam. Pažiūrėsim, kokį sprendimą jisai priims. Na, nelabai iškuvo, ką man nedaryti Justas, bet faktas tas, kad Pijus turi aiškiai matomą pirmą rutulį ir gali tęsti savo ataką. Inventorius šiom varžybom buvo
specialiai pagamintas hobby biliardai. Kišenės yra sugriežtintos specialiai pagal varžybų standartus. Tokių stalų biliardinėse dėja nepamatysite, nes paprastiem žmonėm toksai biliardo stalas yra šiek tiek per sudėtingas, na, o sportininkams kaip tik labai patinka griežtumas. Nes jie turi būti labai tikslus. Pūlas tikriausiai yra pats laisviausias iš visų biliardo sporto šakų. Snukerio ir rusiškos piramidės kišenės yra daug griežtesnės. Ir bent jau pasaulinė pūlo federacija, bandydama padaryti žaidimą įdomesniu, prieš keletą metų pradėjo įvedinėti naujus inventoriaus standartus ir pirmą tokią ryškį. Pirmas ryškis kriterijus buvo būtent stalų kišenės sugriežtinimas. Labai džiaugiuosi pats būdamas organizatorium šitų varžybų, kad pavyko gauti 10 sportinio tipo stalų. Jis buvo specialiai gaminamas. Buvo šiek tiek baimių, kad nespės UAB biliardai patiekti stalų, nes kiek teko girdėti, šiuo metu turi labai daug darbo. Ir bet kaip rėmėjas varžybų ėjo į kompromisą ir užleido Lietuvos pūlo federacijai savo gamybinius laikus ir spėjo pagaminti, laiku atvežti ir netgi džiaugiamės, kad spėjom laiku surinkti. Stalų surinkimas nėra toks paprastas, kaip atrodo. Tai ne stalo teniso stalas, kurį galima tiesiog išlankstyti. Vienam stalui surinkti reikia praktiškai 4 valandų vieno žmogaus darbo. Na, patys suprantat, kad 10 stalų surinkti reikia 40 valandų. Tačiau turėjome tik vieną parą. Dirbame 24 valandas ir paskutinį stalo kišenės prisukinėjom jau sportininkam darant apšilimą pirmos dienos pradžioje. Apijus vėlgi matosi, kad nesupranta, kodėl nepataiko. Šiek tiek pykstant savęs. Nes Pijus laukia dar netrukus. 6 valandą laukia pusfinalis. 8-uko. Kuriame jisai sutiks su Vilium Šulte. Vilius yra labai pajėgus snukerio žaidėjas. Praleidęs ne vieną dieną Sheffield'o snukerio akademijoje. Tikriausiai yra vienas iš tų žaidėjų, kuris jau varžybose surenka vadinamą century, tai 100 taškų. Ir Vilius sėkmingai persiorientavo ir pūlo žaidimą. Žaidė šiemet beveik visose Baltijos pūlo lygos varžybose. Ir finaliniame etape Baltijos pūlo lygos varžybose, kurios vyko lapkričio mėnesį Rygoje, jisai iškovojo antrą vietą. Tai buvo didžiausia staigmena varžybų, nes po keliu jisai tikrai apsižaidė tikrai pajėgius sportininkus iš Latvijos ir Estijos ir tą patį pijų nugalėjo. Tačiau finale buvo priverstas pripažinti Baltarusio Dmitrij Čiprov panašumą gan dideliu rezultatu. Na ir pažiūrėsim, Vilius kol kas medalių neturi. Jau neteisingai sakau, Vilius turi medalį, kaip bet kokiu atveju patekęs į pusfinalį, buvęs 8 disciplinų, jis jau turi medalį, dabar klausimas tik tai kokios spalvos jis bus. Tai kad aš manau, kad tą pusfinalį būtent tarp Viliaus ir Pijaus tikrai transliuosime ir tikrai bus įdomu stebėti. Nežinau, ar teks man komentuoti, nes komentavimo laiką dalinamės su dar keliais žmonėm, tai su Marim Paulium ir tikiuosi, kad jie pakeis mane. Taigi, Justas susitvarkė su situacija, tačiau paliko gan 4 nesudėtingus rutulius pijui, kuris turėtų tikrai nesunkiai nuvalyti stalą. Pūlo sporte neįmušimas rutulio yra svarbiausia dalis, yra svarbiausia sukurti poziciją.
sportininkai naudodami įvairius sukinius, ne visada muždami per centrą, bet muždami per šoną, viršų, apačią. Ir pasikliaudami savo jėgą, būtent tokiu būdu valdo baltą rutulį ir kūrėsi savo patogias pozicijas. Trečias pjūvus taškas. Panašu, kad šiame susitikime nepamatysime labai įtintos kovos. Na, o dabar matot panoraminį vaizdą iš gražios Prienų sporto arenos. Nuostabi patalpa, skirta be abejo krepšiniui, bet puikiai pritaikyta pūlui. Puiki atmosfera, puikus apšvietimas ir temperatūra arenoje yra ne per šalta, sportininkams labai komfortabilu čia. Kaip matote, VIP-inė ložė yra puikiai pritaikyta stebėti. Sportininkai dažnai mėgsta iš ten stebėti kovas. Matom pijos išmušimą. Vienas du kamuoliai krito. Situacija tikrai labai lengva. Pijus mato pirmą rutulį. Manau, kad bus stalo numalimas. Beveik tam nebijoju. Taip, pagal taisyklės sportininkai privalo patraukti trafaretą skirtą sudėti rutuliams, nes kitaip tai bus užskaityta kaip klaida. Šiuose varžybose naudojam japoniškus trafaretus sudaryti rutulius. Tai yra Turtle Rack, Japono firmas. Labai kokybiškas produktas, brangus, tačiau puikiai atlieka savo funkciją. Nereikia naudoti plasmasinių plastikinių trikampių. Rutuliai puikiai susiklaudžia ir dėl to išmušant piramidėje nelieka nei mažiausio tarpelio ir išmušimai vyksta gerai. Na štai. Pijus nesusikūrė reikiamo kampo, netgi sakyčiau, kad atvedė baltą rutulį į tą situaciją, iš kurios septintas rutulys sunkiai mušamas. Kol kas nesiklosto žaidimas sėkmingai. Na, bet kokia atveju dar ne vakaras, tai kad manau, kad dar galės parodyti, ką moka. Puikiai atsižaidžia Pijus, paslėpdamas baltą rutulį už aštunto nugaros. Labai techniškas veiksmas, su puikia greičio kontrolė. Na ir Justas turi problemą. Ieškos septinto rutulio, greičiausia nuo dviejų bortų. Justas atstovauja Kauno Club 9 klubą. Nemažai sportininkų iš šito klubo dalyvauja šiose varžybose. Du didžiausi klubai, iš kurių yra daugiausiai sportininkų, yra Kaune. Tai yra Belegro klubas Entry ir Club 9. Nemažai yra sportininkų iš Vilniaus, tiesiog klubinė veikla ten truputėlį silpnesnė. Taip pat čempionate yra sportininkai iš Alytaus, Marijampolės, Kėdainių, Šiaulių, Telšių, Klaipėdos. Ir berods Ignalinos. Matom dar vieną grubę klaidą iš Pijaus. Vėl truputėlį sekasi. Neįmuštas dešimtas rutulys atsistojo. Taip, kad Justas gali tik tai atlikti vadinamą dupletą arba smūgį nuo borto, mušimą nuo borto. Šiek tiek papasakosiu apie inventorių, naudojame pūlę. Žaidžiame su Saluk firmos belgiškais Aramid TV Sport rutuliais, kurie yra visiškas numeris vienas pasaulyje. Ypatingi jie yra tuom, kad yra visiškai sukalibruoti, vadinasi, rutulio, bet kurioje dalyje yra vienodas svoris ir vienodas tankis. Tokios kokybės rutulių kol kas be Saluk firmos niekas nesugeba padaryti. Artimiausias konkurentas tai yra kinų Cyclop,
tačiau kokybės atžvilgių dar truputėlį trūksta jiems. Na ir džiaugiamės, kad galėjome žaidėjams. Pratęsiu pokalbį po reklaminės pauzės. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Viskas, kas atgaivina kūną ir sielą. Dviems ir visai šeimai. Unikalus gydomasis poilsis miško apsuptyje. Royal Spa Residence, Birštonas. Grįžome gal į Rieno sporto areną ir, kaip jau minėjau, džiaugiamės, kad galėjome sportininkams pateikti 10 visiškai naujų Ramit rutulių komplektų. Prieš varžybas tik buvo išpakuoti šitie rutuliai visiškai nauji išvarus, iš karto visai kita kokybė jų. Na ir be abejo, teisėjai po kiekvienos dienos rutulius numalo su specialiu skysčiu, tai kad kiekvieną rytą jie vėl blizgantis ir švarus, nes paprastai rutuliai nuo rankų šiek tiek žino kraidos apsineša ir jų fizika tampa kitokia. Taip pat šiuose varžybose yra naudojamas sportinis Ivan Simonis tipo audinys, kuris yra būtent naudojamas Europos čempionatuose, Eurotour varžybose. Visiškai naujas audinys, nauji rutuliai, puikūs stalai sportiniai. Visa tai suteikė tam tikrą išskirtinumą šioms varžyboms. Tik tai, kad Lietuvos pulo žaidėjai yra visiškai nepratę prie tokių sąlygų, dėl to pradžiai matėme, kad sunkiai gavosi jiems susitvarkyti su stolų redėjimu ir su fizika. Manau, kad šiandien jau geresni sportininkai turėtų būti prisitaikę prie vendoros. Taigi, Justas suklydo, neišsivedė ant trečio rutulio, dabar bandys šokdinti. Pavyksta peršokdinti, tačiau įmušti rutulį nepavyksta. Galima sakyti, kad viskas baigėsi sėkmingai, nes jisai paliko tik tai patį kraštelį rutulio. Pijus ginasi. Ir vėlgi atiduoda stalą Justui su situacija, kur neįmanoma užpulti. Pulas 10 kaip žaidimas buvo įvestas į pasaulinius čempionatus arba Europos čempionatus tik 2008 metais, iki tol šito žaidimo nebuvo. Visiškas lyderis tarp pulo disciplinų buvo 9 arba pulas 9, tačiau sportininkai taip gerai įvaldė tą žaidimą, kad pats gerai pamenu, kad kažkuriam iš pasaulio čempionatų, kada dar nebuvo alternatyvaus išmušimo, susitikimas iki 11 taškų vyko praktiškai visiškai vieno sportininko iniciatyva. Jo priešininkas Nils Fein iš Olandijos buvo prie stalo tik 2 kartus. Reiškiasi, Filipinų sportininkas praktiškai rinko partiją po partijos iš priimo, o kai negalėjo tą padaryti, tiesiog užstatydavo rutulį, paslėpdavo ir Nils Fein tik 2 kartus turėjo progą išeiti iš paslėptos situacijos. Na ir be abejo, toksai sportui tik nėra gerai. Sportui yra gerai, kada yra apylygi kova ir intriga ir sportininkai kovoja. Tai, kas vyko 14 pusfinalyje ir finale pas mus. Ir būtent dėl tos priežasties buvo sugalvotas žaidimas 10-ukas. Tai savotiškas pulas 8 ir pulas 9 mišinys, beveik kaip 9-ukas, tačiau reikia užsakyti rutulius, kas yra dalis iš 8-uko.
Dabar labai įdomi taisyklė, kurį įsigaliojo tik šiemet. Kombinacija įmuštas 10 rutulys turi grįžti į žaidimą. Dar pernai taip buvo galima laimėti partiją, kaip ir devintukę, tačiau vėlgi buvo nuspręsta pasaulinės federacijos pūlo, kad taisyklę reikia pakeisti ir kad tik tai pačiam gale įmuštas rutulys 10 garantuoja pergalę, prieš tai kažkur tai įmuštas kombinacijos dėka jisai netinka. Nepatenkinas Pijus tik dėl to, kad statosi išsivedė tiesiai ant 7 ir dabar tokių puikių veiksmų, patraukimų su šoniu vintu, jisai nusivarė baltą rutulį į kitą stalo galą, galbūt ne labai sėkmingai. Tačiau matome, kad puikiai sutvarkė situaciją. Jeigu jam pavyks įmušti 9 rutulį, ką jis tai ir daro. Panašu, kad jisai laimės 5 tašką. Bet šiek tiek ne taip jaučiasi, jei jūs nori specialiai pasiimti nedidelę pauzę. Taisyklės nedraudžia jam to daryti. Smūgį atlikti yra skiriama neribotas laiko tarpas, išskyrus tais atvejais, kada mačas trunka per ilgai ir varžybų virtisėjas mato, kad tai bus rizikinga, gali užtemti visą varžybų grafiką, tada jisai įveda laikroduko taisyklę, kada specialus asistentas pradeda skaičiuoti smūgį skirtą laiką, tai yra 35 sekundės. Sportininkai labai nemėgsta šitos taisyklės ir dažniausiai labai taip tiesiai šviesiai pasakysiu burba, dėl to, kad šitą taisyklę įvesta, na, bet varžybų organizatoriai turi savo tikslus, nori suspėti pravesti dienos varžybas laiku, be didelio vėlavimo ir kai tik tai pas juos paraudumoja kai kurie susitikimai, dėl pernelyg ilgo žaidimo iš karto pritaiko laikroduko taisyklę. Na, o dabar Pijus šiek tiek stipriai išmuždamas iššokdina baltą rutulį. Ir tai yra klaida. Ir matyti iššokdina toli, ir teko taip nueiti. Be abejo, reikėtų nuvalyti jį. Ką, manau, Justas ir dar davė teisėjai specialiai. Pavalyti. Tuo ir rutulys grįš į žaidimą ir Justas galės tęsti. Aš manau, Justo tikslas šitam sutikime yra negauti baronkos. Nors viskas po truputį krypsta link ten. Jeigu Justo nepavyks nusivalyti stalo dabar, aš manau, kad Pijus jam jau neleis prieiti antrą kartą. Situacija yra gana tvari, vienintelė vieta, kur galima klysti, tai yra žalio ir juodo rutulio vadinamas kaip klasteris, kaip sulipimas, kur gal šiek tiek sunkiau, bet aš matau, kad žalias rutulis puikiai mušasi į vidurį, varnas. Problemų neturėtų būti. Netikslus jūtas. Šiek tiek nepataiko. O su šitais griežtais stalais tas šiek tiek automatiškai neleidžia tęsti. Taigi Pijus turi šiuo metu sutvarkyti šiek tiek tiksliau, nes žalias rutulys manau, kad ne ten vedėsi Pijus. Jeigu parodyti iš kitos kameros, labai matosi, galbūt ir mato į vidurį, gal ir ne. Panašu, kad pakartotinai kviečiamas Tomas Kinderis prie 6 stalo. Kinderis Tomas pakartotinai kviečiamas prie 6 stalo. Taigi, paskutiniai 2 kamuoliukai. Ir Pijus Labutis keliauja toliau. Taigi panašu, kad būsiu nepastebėjęs, jog tai yra jau antrojo etapo dvikova. Sportininkai žaidžia iki 7 pergalių, o ne iki 6, kaip aš galvojau.
ir mano pastaba apie baronką buvo ne visai tinkama, nes 7-0 tai nėra baronka, baronka yra 6-0, gal terminas daugiau kilęs iš teniso žaidimo, kur sausai laimėtas setas buvo taip pavadintas teniso žaidėjų. Krito vienas rutulys, tačiau Pijus nori ir nuima trafaretą, asistuoja savo kolegai. Na, o Justas gali. Sėkmingai tęsti žaidimą, truputėlį prisilpnai pramušė pirmą rutulį. Kampas ir atstumas yra ne visiškai paprasti, aišku, kamuolys yra tikrai mušamas. Bet labai labai nepataiko Justas. Trūksta koncentracijos jam šiuo metu. Galbūt netiki, kad gali laimėti, dėl to tiesiog žaidžia. Stengdamasis kuo greičiau užbaigti šitą nemalonų reikalą. Prie kitų stalų taip pat vyksta 16-uko kovas. Ir matome gan įdomų sutikimą tarp Martino Aleksonio ir Viliaus Šultės. Taipogi Paulius Tankevičius testuoja Sauliaus Vaitukaičio meistriškumą. Deja, neturime galimybę transliuoti visų stalų. Tai yra pasirinktas tik finalinis stalas. O taigi, 7-0, Pijus Labutis keliauja toliau. Justas Balčiūnas keliavo treniruotis, bet kokia atveju malonu, kad jisai nuėjo taip toli šiuose varžybose. Linkim abiem sportininkams sėkmės ir žiūrovų prašom nepabėgti niekur toliau. Netrukus bus transliuojamas kitas susitikimas, o su jumis buvo Tomas Brikmanis, Lietuvos Pulo Federacijos prezidentas. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Viskas, kas atgaivina kūną ir sielą. Dviems ir visai šeimai. Unikalus gydomasis poilsis miško apsuptyje. Pro Expo Residence, Birštonas.